podcast 撮ってるわけで、よし、捨てやりにしよう。よし、よし、よし。Centrai gi ne patys patingiausi. Nu, ja. Ai, laimėk, man reikės. Ja, tu raminkis, aš jau pralošiu. Nežinau. Garsus Šilas, esantis rytinėje miesto dalyje prie Kauno Mario. Šilas. Anykščių šilelis. Aš nežinau, aš nevietinis. Man tą pačią restoraną. Pažaislio. Kada švenčiamas Kauno miesto gimtadienis? Čia ta prasme. Jo. Kauno dienos, kada čia būna. Kada čia uždarinėjo gatvės. Koncertai vyksta. Nu. Balandės. Gegužė. 18. 23. 5. 4. 13. 8. 15. 9. 10. 29. 11. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. Nu viskas. Nu turėjo būti jo. Tai čia kaip beveik mano gimtadienį dieną. Nu, tik mėnesį, ne tą. Tai čia aš išlašiau. Keco gimtadienį. Kažkur tam aplinkui. Ir Lūkio atrodo irgi. Kuriam žalgiriečiui priklauso praėjusio sezono naudingumo rekordas per vienerias LKL rungtynes? Jankūnui. Kevinas Pangosas Gonzagos universitete žaidė kartu su lietuviu. Sakė palaukti, kol užbaigsi. Nu, tu kodėl aš sakė nespėjo kiti išlaukti? Kas šios citatos autorius? O čia tu daugiau. Vaikystėje grojo akordionu, tačiau Lietuvoje su tokiu ūgiu yra tik viena profesija ir vienas sportas – krepšinis. Ir aš pasirinkau šį kelią. Dėl to tikrai nesigailiu. Ilgauskas. Tai turi būti mažas. Ne, tai sakė, su tokiu ūgiu yra tik viena profesija, tai turi būti didelis. Akordionu? Robertas Javtokas. Ne, aš išnekėjau. Mano dilnai prakaituoja. Čiukaukas. Kurtinaitis. Ne. Tikrai neįnikis. Netikiu, kad jis akardionu. Ir tautas, ką žinau, Modestas. Buvo teisingas atsakymas? Buvo tautas. Tavo amžiaus. Nedomaitis. Aurelijus. Palaukas čia. Sabonis. Sabonis, taigi... Levin, bet... Žinojau. Taip. Buvo primiryšęs. Aizėja Hartenšteinas yra vokietis, bet gimęs visai kitur. Kur? Nu, tada gal... Australijai. Europoje? Afrikoje. Amerikoje. Yeah! Ba. Tu bet vis tiek čia. Šiaip dabar yra labai sunkus klausimai. Labai yra anksti ryte, jeigu ką. Ir dar protas nelabai įsijungęs, taip kad... Man. 2013 sausio 17 Žalgirio arenoje buvo užfiksuotas lankomumo rekordas. 15799 žiūrovai. Prieš kurią komandą tose rungtynėse žaidė Žalgiris? Madrido. Barcelona. CSKA. Koks tai NBA žaidėjas? Atstovavo daugiau nei vienai nacionaliniai rinktiniai ir turi Air Congo pravardę. Kokią pravardę? Air Congo. Air Congo? Iš Kongo. Skraidantis. Mutombo. No offense. Už nei vieną nacionalinį rinktinę. Tai kaip taip galima? Nu, kas taip leido? Su barzda iš... Ne, nesąmonė. Ibaka? Ne, Ibaka. Ne, patį tavo baką. Ibaka. Aš būčiau kitas.
Kaip vadinasi 2015-aisiais išleista autobiografinė knyga apie Šarūną Jasikevičių? Keturių spintelį. More than the game. Ne. Mano gyvenimas. Šarūnas Jasikevičius. Ta daugiau nei žaidimas? Ne. Sorry, Šarai. Plemba spintelį stovi. Ai, kad sineškam. Taip, jeigu nežinom, tai ką mes galim atspėti. Tai daugiau nei žaidimas. Pergalė, ne. Laimėjimo kelias. Ne. Ne, mes kelią dėl to kelią. Aš manau, pavykusios šitos protokolus. Nu, tai man užskaityti taškai. Negalima. Laimės. Laimės. Dar ne viskas. Taigi du žodžiai. Tai aš rašau dar ne viskas kartu. Laimėti. Neužtenka. Taip, bet čia mes nežinome, aš jis piliuoju. Nu tai ką padaryti, jie paskui sukadrins ir atrodys. Ne, tave išleis pilnumoj. Kokios rūšies kortos sudaro karališką eilę pokerio žaidime? Real flash. Ką tokio, aš negirdėjau klausimą. Na, čia boksininkai mes klausimą nesuprantam. Aš tai žinau, aš tik noriu, kad tu laimėtum. Aš nenoriu, tai bus lygo arba tu laimėsi. Na gerai, karališka eilė, tai yra 10 valetas, dama, karalius ir tūzas, vienodos vietos. Aš nežinau, ką tu pasakėjai, apie ką tu nešnekėjai. Negalvau, kad taip lengvai reikėjo atsakyti. Koks garsus krepšininkas per visą savo karjerą yra pelnęs 32 292 taškus? Nežinau. Džordanas? Ne, 2-5. Tu laimėjai. Yeah. Gali baigti. Tai iš kur mes dienas Kauno žinot galim? No. Nu, aš Šiaulių dienų nežinau, kada. Aš ir Vilniaus nežinau. Šį gimtadienį Antaną net nežinau, kada vyksta čia. Nu, praeitą savaitę buvo, bet nieko. Nepasveikino? Pasveikino, kai visi sveikino. Tai bus švenčia vėliau nei Antaną. Kokį vėliau? A. Ką? Rubinį. Ką Rubinį? Bet nešiai iš karto, kai reikėjo. Tai aš kapitoną laukiu, kol sugrįžu. Aš mes kitokios taisyklės. Nu, atsiprašau. Sekite Lietuvos krepšinio lygos naujienas Facebook'e.